Seabet – lošimo automatai, lažybos, ruletė, stalo lošimai. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Brokas – tai yra žaidybinis brokas, kurį turim taisyti. Nedaug logiškai, vis tiek ta pergalė gal svarbi po tų pralaimėjimų. Man tai kaip tikinai psichologiškai sunkiau jaučiuosi po šitų varžybų negu prieš priešės. Pergalė, pergalė, kas be ko, bet tiesiog su tokiu žaidimu biški slogi nuotaika, nemeluosiu. Bent jau man pačiam, aš nežinau kaip, kaip vyram. Gal bent Valančiūno atėjimas. Geresnė truputėlį, kadangi pirmai pusė buvo 10 klaidų, antrojo tikrai daugokai, antrojo ilgai buvo tik 2 klaidos. Ne, tai iš tos pusės tikrai taip, tai buvo šiek tiek geresnis žaidimas, bet vėlgi, nu, negalim žaisti, taip, iš nuvažiavusių pasaulio čempionatą, negalim žaisti pusę varžybų, reikia žaisti 40 minučių, tai aš apie tą brokerį kalbu, kad reikia 40 minučių kokybiško žaidimo, norint laimėti kažką, tai kažkur tai toliau žiūrėti į priekį. Lauri Markinas 32 taškai ir neišmokot pamokų iš pirmų rungtynių. Tikrai, kad ne, akivaizdžiai tikrai, kad ne. Vėl dauguma taškų yra greitam puolime, po atsikovotų kamuolių, kur šnekėjom, kad žaisim vienaip, žaisdėm kitaip. Kaip sakau, visi turim pasižiūrėti save, prisimti atsakomybę, tai tikrai buvo ne tos varžybos, kur manyčiau, galėtume išeiti ir sakyti, va, šiandien kažką tai nuveikėm ir patobulėjom. Kaip galima apibendrinti tą dabar etapą Lietuvoje, 4 savaitės? Buvo visko ir gerų momentų, ir prastų. Mano iš mano pusės, man atrodo, negalim nusileisti savo varžovų lygį. Šiandien, manyčiau, tikrai buvom geresnė komanda. Bent jau parodėm tai prieš prancūzus, na, kiek galim žaisti žymiai geriau. Ir šiandien tiesiog toks vaizdas nusileidom į suomių lygį ir žaidėm taškas į tašką su jais. Tai toks ir apibendrinimas. Buvo gerų momentų, buvo blogų. Stengiamės paimti pozityvą iš viso šito, bet sakau, žiūrint į šiandienos varžybas, manyčiau, padarėm žingsnį atgal, ne į priekį. Pasirengimo, kaip įvertintumėte, kokiu pažiūrėjau visą tą ciklą varžybų? Iš trenerių pusės tai yra neprikaištingas, iš mūsų pusės vėlgi, kaip minėjau, turim būti protingesni, labiau susikaupę, žinoti, ką darom, vėlgi, nežinau, gal patirties to, ką tai įtakoja ar kas yra, bet vėlgi tas greitas žaidimas nuo chaotiško žaidimo yra du skirtingi dalykai ir tarpais mes norim žaisti greitai, mes norim tą spaus kamuolį į priekį, bet labai tada atsiranda daug broko. Taip pat vėlgi kur tas viduriukas. Valančiūnas vėl lyderystės sėmėsi, kiek jis rodo pavyzdį visai komandai ir kaip tas jo dėjimas patiko per vieną ranką. Jis yra kapitonas, jis yra mūsų vedlys ir tikrai džiaugiuosi, jis rodo pavyzdį, kaip ir minėjau prieš tai, su savo buvimu čia, su savo energija, su savo žaidimu, tai tikrai džiaugiu, kad yra dar toks vienas komandų žaidėjas kaip Jonas. Ar nustebino toks jo dėjimas, nes matys uždėjus penktą? Nu, aš jam iš karto, kai paėmė minutę per daugelę, pasakiau, Robertą jau toką priminė, jeigu jį atsimino. Robertas taip dėdavo, tai va, sakau, ką kopijoja Robertą. Iš tikrųjų, džiugu, nu, smagu. Tokį momentą užveda komandą ir sukelia geras emocijas, ne tik mums, bet ir galim. Jas, kai žiūrėjau pilnutėlį areną, kiek tai pridėjo lūpo? Tikrai daug, vėlgi, smagu matyti tiek fanų, iš tikrųjų buvo šiek tiek smagu po Panevėžio, nes panevėžytų žmonių iš viso, aš nežinau, kiek ten susirinko, bet vėlgi nuvažiavom į Suomiją, nuvažiavom į Prancūziją, pilno salės, tai kažkaip tai taip, aišku, iš papradžių nekreipiam dėmesio, kadangi nu, gerai pirmos varžybos, gal fanai nenori suvažiuoti ar susirinkti, bet nuvažiavus į Prancūziją, pamatėm ir paskui Suomiją, kad visi važiuoja, serga, tai kažkaip tai biškis logu buvo, bet paskutinės dvi varžybos pilnutėlėse arenose, ačiū strigaliam už palaikymą, tai tikrai mums daug ką reiškia, dėl to ir mes čia esam, su jų palaikymu mes ir dėl jų palaikymo mes ir kovojam. Seabet – lošimo automatai, lažybos, ruletė, stalo lošimai. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.